Buongiorno ir bon appetit! Mūsų namuose Lia Italija. Skanu. Tiesiog skanysimo. O le desertui mano le želė. Mūsų tėčiai specialiai. Ir jokių pretenzijalė. Minatelissimo. Mamma mia. Ulele. La lasagna. Basta. La laikas la lapnoti. Italija jūsų namuose. Pirkdami Maximoje rinkite akcijos lipdukus ir įsigykite itališko dizaino indų su 60% nuolaida. Maxima.